Nuotaikos tokios, sakyčiau, gal dviprasmiškos visų pirma, tai yra, aišku, tu kaip pralaimi, tai visą laiką nieko gero, tai nėra linksma ir taip neturėtų būti, viskas normalu. Tik tai iš antros, kitos šitos pusės, tai dar niekas nėra prarasta. Tai važiuosim žaisti antrą, sakyčiau, kėlinį, taip galima jau taip įvardinti, į Jonavą. Turint 5 taškų deficitą, galbūt galėjom turėti dar mažiau, bet tai aš manau, kad esam dar vis kovoje ir aš dar pasakiau vyram, kad nereikia nuleisti rankų ir reikia žiūrėti į priekį ir paprasčiausiai kautis ir dar manau, kad išėjimas į finalo ketvirtą yra realus. Šiaip galėjot net ir laimėti turbūt rungtynės, jeigu neglino Watsono šou ketvirtojo kėlinio atkarpoje, kai jis gal 10-11 taškų viens pelnė paeiliui, gal ir kažkiek netikėta buvo, kad taip įžūliai rungtyniauja debiutantas Jonavos komandai. Kai tu analizuoji žaidėją, tu matai vis tiek jos stipres silpnas pusės, bet tu nelabai žinai, kokiam lygį jis tą gali daryti. Ir toks, kaip ir žinojom, rodėm, lygtais toks ir toks žaidėjas, bet dabar pamatėm, kad jis gali geram lygį tą daryti. Tai toks savotiškas siurprizas galbūt iš tikrųjų nebuvo iki galo įvertinta jo tokia tikslita, tikslus jo galimybės paprasčiausiai. Reikia pripažinti, kad tai žaidėjas, kuris individualiom pastangom nulėmė rungtynių pabaigą. Tai net ir su Watsono šou, su fantastiškais metimais, kai kurie jau iš absurdo net ribos, Sibet pelnė tik 35 taškus antroji daly, kaip per pirmą 50, tai nuimkim vieną kitą Watsono metimą, bus ir dar geresnis gynybos rezultatas. Aš klausiau Girdžiūno po dviejų kėlinių, tai kodėl nepavyksta apsiginti? Sako, neturiu konkretaus atsakymo. Gal koncentracija, gal kas? Jūs pats turite atsakymą? Paprasčiausiai atsiradom žmonės, tie, kurie daugiau duoda gynyboje polime. Reikia pripažinti, ne visi žaidėjai pas mus šiandien buvo, taip prasme, galėjo, nežinau, kaip čia išsireikšti kitaip, gal paprasčiausiai ne pagal savo galimybę žaidė. Tai atsiradom tos, galbūt tos, tą penketą, kuri, ne tik penketą, gal 7 ar 8 žmonės, su kuriais galima būtent žaisti, fiziškai žaisti prieš Jonavą, nes tikrai labai jie žaidžia fizišką krepšinį, reikia būtinai atsakyti kontaktų. Ir smagu, kad antroje pusėje šiek tiek gynyba tikrai buvo geresnė ir būtent gynybos dėka mes grįžom į žaidimą. Taip pat Oskarui Pleikiui ta proga turbūt ir parodyt padidintą pasitikėjimą, jis pradėjo trečią kėlinį, žaidė visas svarbiausias ketvirtojo kėlinio minutės, čia buvo vienas iš tų architektų tos geresnės gynybos. Oskaras pas mus, sakau, ir tiek Vaitkus, tiek Oskaras, tie tokie, sakyti, žaidėjai, kurie po truputėlį jau eina į tą, tai kad jau jie net iš rolės žaidėjus jau patampa tokiais svarbesniais faktoriais mūsų rungtynėse. Abu kažkiek fiziškai, abu gali gintis ir tai kažkokios žaidimo kažkokiose modeliuose, tiek ketvirtojo Oskaras, tiek penktojo mums tikrai nemažai duoda ir bandom tą ieškoti tą variantą ir matom, kad tikrai vietomis tikrai gerai. Deividas Gailius po 3 kelnių turėjo 2 taškus savo sąskaitoje, baigė mačą su 16, čia, nežinau, jo paties sprendimai ketvirtą kelnių šaudyti jau visai kitaip, kaip tą paaiškinti. Gal truputėlį nelabai pavyko ant jo sužaist pirmoje pusėje, nes ir ta gynyba Jonavos kažkiek išmuša iš vėžių, ten jie tokie tikrai reikia pripažinti, kad su Jonava nėra lengva žaisti, jie turi tam tikrų gudrybių, kur reikia tikrai sukti galvą, kaip jas apeiti, kad įsivesti žaidėjus į patogias pozicijas atakuoti, tai kažkiek išmušė. Antro, aišku, nebuvo ir lengvų Deivido metimų, kažkiek greitam polime, bet vis dėlto tai yra tai žaidėjas, kuris nebijo imtis iniciatyvos svarbiais momentais ir tą lyderystę jisai rodo, tai ne pirmose rungtynėse. Tai reikia dažniausiai vis dėlto tai žaidėjas, kurio galima pasitikėti gale. Rungtynių eigoje pabandėt Maliką Vaitą, išėjo pražanga prieš tritaškį metantį žaidėją, dar viena kita klaida, vėl prastos rungtynės. Yra kažkokio progreso, kažkokios vilties jo žaidime? Treniruotis jis neatrodo blogai, iš tikrųjų, tai žiūri, bet jis ten gauna svarbesnę rolę. Kaip aš sakau, jau minėjau ne vienur, kad paprasčiausiai jisai papuolė tokią situaciją, kad jis turi labai didelę konkurenciją. Ir reikia pripažinti, kad Girdžiūnas, jo gėla, jeigu antroji pozicijoje žaidžia, šiai dienai yra geresni žaidėjai už jį ir jisai tą savo šansą kažkokį gauna, jeigu jis jau pasinaudoja, tai viskas tvarkoj buvo, su Prienas išėjo, viskas pat neblogai žaidė, viskas ir pelnė taškų ir stipriai padėjo. Dabar išėjo, nepadėjo, tai žaidžia tie, kurie padeda labiau toj pozicijoje. Tai tokia su jo ta situacija. Didelių priekaištų labai tokių kaip ir neturiu, galbūt taip, ten pažiūrėsim video, tos kažkokios individualios klaidos kažkur buvo. Bet ta situacija yra tokia, tai galbūt jos yra įkaitas, nežinau kaip tą visą pasakyti, bet aš paprasčiausiai kaip treneris turiu būti objektyvus ir sąžiningas žaidėjų, kurie žaidžia geriau atžvilgiu, nežiūrint į ten kontraktus ir visą kitą. Ką komentaras? Pradėjom kelionę labai sunkią, sunkiai važiavom, galėjom, jeigu po teisybėj galėjom net nespėti į rungtynės, labai ačiū, noriu pasakyti mūsų fanam, kurie važiuoja paskui ir mums davė savo autobusą. Tai tikrai čia tikrai pusė pergalės jiems ir jų realiai. O taip tai šaunoliai, aš manau, 3,5 kėlinio tikrai žaidėm
manau, pagal planą ir gal ten gale aš per bereikalų gailių simetį labai jau sunkius tuos, kaip sakant, metimus tokius, tai norėjusi gal, kaip sakant, daugiau taškų įsives, bet mes būkim biedni, bet teisingi, kaip sakant, pergalė yra pergalė ir aš negalvoju, kad Neptūnas yra silpna komanda ir kaip darėsi burtai, aš manau, jie irgi džiaugiasi, kad gavo mus. Nes tai tikrai abiem komandom 50-50 yra šansas ir aišku, mums reikia susikaupti antrom rungtynėm. Dar prie autobuso grįžtant, o kas jūs iškiam atsitiko? Užkalė variklis? Ne, nuleido ratą. Nuleido ratą prie Raseinių ir nu ką, sako vairuotojas, 2 valandas reikia keisti. Tai taksus reikėjo, paskui galvojom, šauktis, tai va. Kas nepatiko, noriu pasakyti prie varžybų, da antrą pusę mes padarėm daug klaidų. Aišku, jie irgi pakeitė gynybą ir mes, aš manau, jeigu ne naujas mūsų žaidėjas, man būtų sunku. Jis šiandien, aš manau, ir Edvinas, ir Glynas tikrai 52% tritaškiai, tai mūsų komandai labai aukštas pataikymas, kaip Neptūnas, kur pasižymi gerų pataikymų 29. Tai, sakau, antrą pusę gal mes kažkaip, tai sakau, ėmė minutės, jau tas nuovargis, kai kuriems žaidėjam, manau, neturi taip jaustis, nes jau išsimėto, pažiūrėkite, jau mes nėra nei vieno žmogaus, kuris žaidžia 30 minučių, o pas mumi būdavo, kad bent 3 žaidėjai žaisdavo 30 minučių. Tai aš manau, šitas faktorius irgi, aišku, Dobis, gal čia irgi daugiau, bet nesinoriu pirmose rungtynėse Glyno labai leistis daug, o ne, bet šaunuolis tikrai ir stengėsi gynyboje vyrukas, manau, mes... Aišku, pirmos rungtynės visko bus, bet manau, jis labai gerai klauso, viską toks, nu, viskas gerai. Aš galvoju, kad Glyno Watsono toks žaidimas, toks faktorius gal buvo ir netikėtumas pačiam Neptūnui, kurie gal nieko apie jį daug nežinojo. Ir jums patiem gal net lengvai tai, netikėta. Aišku, čia ir mes matėm, kaip jis atrodo, kad jis gali žaisti, aš jam sakiau, tu laisvas turi atakuot, bet jūs pradžią žiūrėkit per apačią su jo ėjau. Su jo ėjau per apačią. O jis tikrai žmogus, kiek iš šiandien pataikė tų tritaškų, net reikia pažiūrėti. Edvinas 7-4, Glynas 6-4. Tai labai geras pataikymas, tikrai geras pataikymas. Geras nusteikimas, aš manau, tos rungtynės. Aš bijojau jų labai po vis dėlto nežaidėm apie 12 dienų. Paskutinės rungtynės atrodo irgi iš vakaro mes labai gerai jautėmės. O kai atėjau su Šiauliais žaisti, vienas Džefa žaidė. Tai labai tokios, kaip sakant, irgi pergyvenau, kaip atrodys tos rungtynės. Treneri Valeika šiandien sužaidė kaip prieš 10 metų, gal taškų daug nepelnė, bet gerai judėjo šiaip. Ir kojų darbas, ir darbas gynybų, ir pagalbos, ir kamoliuką, kaip perėmė iš Bičkausio. Prieš 10 metų buvo tikrai geriau. Taip, ne, bet statistika mažai ką rodo, jo pliuso minuso 23, geriausias komandoje. Žiūrėkite, esmė yra tokia, kad šiandien realiai pagal savo galimybės, aš galvoju, nesužaidė Gorodas. Ir labai silpnai atrodė ir gynybo, ir puolime mes, ir pykomės, kad jis kai gauna su mažiuku, išmeta ant perimetrų, antrą kartą jis neprašo kamolių, net paskui, žinot, nu, tokie buvo biški piktumai, kaip sakant. Bet viskas tvarkoja, video pažiūrėsim, parodysim ir, kaip sakant, tie dalykai bus parodyti. Seniau, kai nebuvo video, tai, žinot, labai sunku buvo išaiškinti žmonėm. Mačiau su Huskyčium tą audringą spaudos konferenciją, minutės per traukėlę, kur apsižodžiavo, gal net lengvai. Mes neapsižodžiavom. Realiai, savo teisybę sakė, aš savo, da, Edvinas pasijungė, tai jie dvi, man buvo sunku vienam prieš du. Tai reikėjo pakelt balsą. Apmaudu turbūt, kad nepavyko laimėti rungtynių 15-20 taškų skirtumų, kas atrodė baikit, visai realu. Žiūrėkit, baikit, aš galvoju, tikrai Neptūnas nėra ta komanda. Taip, aš galvoju, mes realiai galėjom laimėti apie 10 taškų. Realiai galėjom. Bet tai aš jums sakau, Neptūnas nėra tokia silpna komanda, jie 5 jų tikrai geras, gal kaip sakant, tie keitimai truputį silpnesni, bet čia kiekvienoj komandoj normaliai Girdžiūnas, Gailius, gal šiandien jiems iš didelių truputį trūko padėjimo, bet tai gera komanda. Tai gera komanda ir patikėkit, ties šansai, aš visą laiką, 50-50. Labai faina, kad namie turim 5 taškus. Su kokia mašina namo grįžti dabar? Su savo, jau turėtų ratas. Ai, atvažiavo šitie fanai, tai reiškia pakeitė, nes atvažiavo.